Preiloje ankstus rytas. Čia esanti biblioteka skaičiuoja pirmasias darbo valandas, tačiau poilsiautojų norinčių išsirinkti knygą netrūksta. Atvažiavom savaitę ir nusprendėm, kad pats geriausias laikas praleisti laiką yra skaitant knygą. Labai smagu ir vaikai labai mėgsta. Atsinaujinusi biblioteka duris atvėrė prieš sezono pradžią. Skaito daug žmonės ir poilsiautojai, ir vietiniai skaito. Tai čia jau tikrai pras. Kiekvienas pagal savo skonį. Laukia jau nuo pernai šitos bibliotekos. Jau, aš manau, iš tiesų džiaugiasi, kas ateina, pamato, nes čia tikrai įvykis Preiloje. Neringa šį sezoną poilsiautojus pasitinka gerokai atsinaujinusi. Štai atvykusi Nida, poilsiautojų laukia naujas takas, vedantis link Parnidžio kopos. Atsinaujinusios centrinės miesto erdvės pakeisti bei įrengti dviračių bei pasivaikščiojimo takai. Prieš porą metų lipau dar senaisiais laiptais, tai šitie patogesni, bet vis tiek kvapą gniaužė. Bet šiaip smagu čia visada smagu. Kompleksiškai sutvarkytas Urbo kalnas, ant kurio stovi visiems gerai pažįstamas Nidos švyturys. Įrengtas edukacinis takas, tai tiek tėvai, tiek vaikučiai turės galimybę atrasti šias erdves iš naujo. Dviračio takų naujų, kurie jau Taikos gatvė jungia su pajūriu saugiai atskirai nebekeliu. Tai tos tinklus plečiame ir tikimės, kad turistai bus patenkinti. Poilsiautojai vasaros atostogoms ruošiasi nuo rudens. Neringos tikrieji fanai rezervacijas jų atlieka nelūkdami vasaros ir iš karto po atostogų. Tai dalis rezervacijų buvo atlikta jau praėjusiais metais. Išlaidaujančiais turistais džiaugiasi ir kurorto verslininkai. Startavom labai sėkmingai, žmonių turim, džiaugiamės jais, žmonės kol kas tikrai netaupo, leidžia savo viską, gal kad į Nidą atvažiuoja, jam kažkaip kitaip viskas atrodo, bet tikrai džiaugiamės ir jų turim pakankamai nemažai. Nors turistų kurorte netrūksta, kainų šuolio jau ateinančią savaitę išvengti nepavyks, sako verslininkai. Tikrai kelsim kainas, nes produktų kainos kyla nesuprantamai mum, nežymiai kils, bet kils kainos. Procentais galim kažkiek įvardinti? Nuo 10-20%. Deja, didžioji dalis užsienio turistų neringa šiemet aplenkė. Užsienio šalių, vyriausybių ir verslo atstovų, vietinio verslo atstovų komunikacija dirba gerai, gazdina visus karu, tai turim pripažinti, kad atšaukiamų daugybė rezervacijų tikrai yra ir tai šiek tiek neramina. Mero teigimu šiemet iškilo problema dėl pigių kelionių į užsienį viešbučių rezervacijos atšaukiamos. Atšaukinėjama iki Liepos viskas, kas buvo, bijom pasakyti, kai bus Liepa, tai bet panašu, kad vėl viešbučiam teks dirbti su nebe grupėmis, o pavieniais turistais, kas vėlgi jiems sumažina pelnus, jeigu tokiu apskritai jie turi. Apie užsienio turistus jūs kalbate ir apie Lietuvos turistus? Beje, ir prieš jų mužeinant išėjo irgi verslo atstovas, tai nustebino, kad ir pastovus klientai, kurie būdavo, kai kurie rezervacijas naikina, ir greičiausia tai susiję vis dėlto su didžiulė konkurencija Turkija, Egiptas, Ispanija. Neringoje užimčiausi mėnesiai išlieka Liepa ir Rugpjūtis. Reporterė Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė, Neringa.